Gerbingasis tėve, šventoji bažnyčia per mane prašo, kad suteiktum sutvirtinimo sakramentą čia susirinkusiems jaunuoliams. Taip. Nes šie jaunuoliai žino, kokia didelė dovana gaus šiame sakramente ir ar yra tinkamai pasiruošę. Ekscelencija, galiu paliudyti, kad ši laida tikrai yra pasiruošusi priimti sutvirtinimo sakramentą. Vargom daug ir ilgai. Nuo praeitų metų spalio mėnesio pirmiausia visi sąžiningai išėjo Alfa kursą skirtą jaunimui, užbaigėm tai susikaupimo į rekolekcijomis, kas važiavo į Troškūnus, kas ėjo į vienuolyną Sodų gatvėje. Tokių susikaupimo dienų dar buvo papildomai viena pavasarį, po to ruošėsi po naujųjų metų iki gegužės pabaigos, ruošėsi šiam sakramentui lankydami katechezes. Todėl esu tikras, kad jie yra pasiruošę, nes be viso įprastinės programos buvo taip pat vieną savaitgalį lytiškumo ugdymo programoje dalyvavo, o vakar visi kaip vienas atliko išpažinti. Todėl esu kaip klebonas ir atsakingas už šiuos jaunuosius žmonės. Esu sąžiniai ramus, nes žinau, kad žino, ką priima ir tam sakramentui yra tikrai pasiruošę. Jūs, kurie ruošite sutvirtinimui, pasakykite čia susirinkusiai bažnyčiai, kokių malonių laukite iš Dievo priimdami šį sakramentą. Norime, kad šventoji dvasia sustiprintų mūsų tikėjimą ir galėtume gyventi jos vedami. Ačiū, atsisėdam. Kai tiek ir taip gražiai ruošėtės, tai manau tikrai esat pasirengę ir nieko daugiau nebelieka, kaip tik tai mažyti paraginimą į tą reikšmingą momentą, kuris bus pats sakramento suteikimas. Pasidalinti evangeliją ir paraginimo tai, ką jūs gausite. Girdėjom, ką tik tai girdėjom Jėzaus palyginimus apie sėklą, apie garstyčios grūdą. Na, Jėzus mokėjo kalbėti, kartais įdomiau už kleboną. Mokėjo žmonėm tai, kas jiems buvo suprantama, tai, ką jie kasdien matė. Na, jūs tikriausiai garstyčias esat matę, bet tikriausiai tik ant stalo, ne? Taip? Na, bet manau, kad nesunku suprasti. Tai, apie ką Jėzus kalbėjo. Apie mažą sėkliukę, kurią pasėjus išauga augalas. Kad mažoji sėklytė yra tokia jėga, tokia gyvybės jėga, kad jį prasimuša visur. Ir nors bus kliuvinys, bus asfaltas, dar kažkas, tačiau prasiverčia ir auga. Tai šita evangelija, šitas pasakymas Jėzaus apie sėklą, kuri auga, apie garstyčios grūdą, kuris mažas ir tačiau užauga dideliu medžiu ir yra apie tai, kad yra kažkas, kas labai gyvybinga, labai stipru ir kas užauga didelis. Buvo mažas, užaugo didelis. Ir atvirkščiai. Pavyzdžiui, esat matę kokių nors senų pilių, esat lankėsi. Tikrai esat matę, dabar visi išsigandę, nedrįstat kalbėti ir bendrauti. Daugelis mūsų pilių likę tik griuvėsiai. Arba jeigu, pavyzdžiui, Trakai atstatyta, bet iš tikrųjų buvo sugriuvę. Pilis, mūrai, tvirtas, stipru, praeina metai, lieka tik tai griuvėsiai. Turistai, kurie lankosi Egipte, yra aplanko Egipto piramidės.
milžiniškos, didžiulės, keli tūkstančiai metų senumo. Bet ir ten, ant tos piramidės kartais išauga kokio augaliu, kur pasiema gėlyčių savo, atsiveža, parsiveža į namus, į savo šalį, nuo tų didžiųjų akmenų blokų, nuo tų piramidžių, kurios ten dar tebėra, bet kasdien irsta. Kokias mes išvadas galėtume padaryti, ką mes galėtume savo pritaikyti? Pirmučiausia, tai labai tiesiogiai, apie ką Jėzus kalbėjo, apie Dievo karalystę. Sakom, bažnyčia yra ta Dievo karalystės, na, įgyvendinimas tam tikras mūsų gyvenime. Ir žiūrėkit, kai Jėzus kalbėjo, bendravo su apaštalais, kas buvo bažnyčia? Buvo saugelė žydų, dalis iš jų beraščiai, nemokėjo tikriausiai net ir skaityti. Ir viskas. O kas buvo visas pasaulis? Buvo kaip ta piramidė. Buvo Romėnų imperija su puikiai sutvarkyta administracija, keliais, mokesčiais, laivynų, didžiuliais amfiteatrais ir visa kita. Ir štai prabėgo keletą šimtmečių iš tos mažos sekliukės, iš tų mažų apaštalų grupės, išaugo bažnyčia ir apėmė daugybę tautų. Taip pat ir tas tautas, kurių romėnai nepaėgė pavergti ir nugalėti su kartu. Iš mažos sekliukės išaugo didžiulis augalas. Iš tų romėnų galingos imperijos liko grįvėsiu, daug grįvėsiu, bet grįvėsiu. Labai nedaug kas stovė iki pat šiandien pastatų. Bet pasakytume, labai gražu, ne, išaugo bažnyčiai ir didelės ir pribėt. Bet kai šiandien apsidairom aplink, na, nėra taip jau, kad mes taip sakytume, triumfuotume, čia mūsų dauguma, čia visi tikintys, visi krikščionys, visi katalikų bažnyčios nariai. Iš tikrųjų, mes kaip katalikai, jeigu viso pasaulio mastu paimtume, tikriausiai būtume mažuma. Reikšminga, didelė, taip, bet vis tik tai nėra nesudarom daugumos. Bet gal kaip tik tai ir teikia vilti, kad mes esam bažnyčios žmonės, nors mūsų yra ir mūsų nemažai, bet kiekvienas turim tą gyvybingą jėgą, tikėjimą, kurį gavom iš Jėzaus per apaštalus ir turim ir nešam. Ir bažnyčioje yra daugybė žmonių, šventųjų ir, pavyzdžiui, net jeigu koks nors žmogus, kuris netikė ateistas, studijuotų meno istoriją, jis būtinai turės susipažinti su pagrindiniais katalikų bažnyčios šventaisiais. Nes tiek yra susijusi mūsų visas gyvenimas ir visų mūsų kultūra su tais šventaisiais. O kas tie šventieji buvo, kai gyveno? Niekas. Niekas jų nežinojo. Daugumos. Kokį šventą Pranciškų paimti? Na tai buvo vienam Italijos miestelį, jaunikaitis, tėvas neblogai gyveno, pirklys, bet jis paliko viską išėjo ir pradėjo kalbėti, sako, Jėzus kvietė būti neturtingas, mylėti, padėti vienas kitam. Nu štai viskas, o kas čia labai reikšmingo. O šiandien mes žinom visam pasaulyje, ne tik dėka popiežiaus Pranciškaus tą vardą, bet šventasis Pranciškus puikiai visų žinomas ir pažįstamas visame pasaulyje. Lygiai taip pat kitus galim paimti, šventą Benediktą, kuris, na, pasirinkęs nuo šalų gyvenimą buvo, pasirinkęs olą, kurioje meldėsi ir nieks nežinojo jo. Keletas piemenų gal užklysdavo, gal pieno atneštavo, dar ko nors. O šiandien visa mūsų
didžia dalimi mūsų net ir švietimo sistema ir mūsų pasiekimai ir mokslo dėka švento Benedikto pasiekėjai. Mažytė sėklelė ir didelis medis. Auga, auga tai, kas gyva. Jūs gausite šventosios dvasios dovanas. Bėjot apie jas, aiškinotės, dalinotės, manau, galiu tik palinkėti, kad tai būtų tos sėklelės, kurios gyventų jums. Kad tai būtų tos sėklelės, kurios auga. Nes širdyje gyvenime visko yra. Tada, kai einat į internetą ir pasižiūrit kažkokios saukus, kokius vaizdus, po kurių patiems nesmagu ir nemalonu, tai irgi tam tikra sėklelė. Nedaug dieve, kad jį pradėjo galvo. Arba kai, nežinau, kažkas sako, žinai, vat reikia tam čia truputėlį, jisai man nusikalto, reikia jam kažką pasakyti, tu jam tą ir tą. Ir vėl tokia sėklelė, ne? Tai tų sėklelių gyvenime yra nemažai. Tik tai svarbu, kas auga ir kas išauga. Kad netrodytų, kad aš atvirti, galingi, kaip kamūrai, bet prabėgs laikas ir sugrius viskas. Ir tai, kas buvo labai mažo, nedaug. Tai, ką patyrėt ruoštamiesi per tuos savaitgalius, rekolekcijas, gal viena mintis, gal koks žodis, gal švento rašto kažkoks tai pamokymas. Tegul tai būna tos sėklos, kurios pasilieka. O kai kalbam apie sėklą, tai reiškia, kad prieš akis augimas. Taigi sutvirtinimas nėra pabaiga. Dabar pasiruošė, priėmė sutvirtinimą ir padėjo didelį, didelį tašką. Na, bent jau iki vestuvių. Ne. Augalas auga nuolat. Jeigu nepalaikai, jeigu nestiprini, nelaistai, nepatriši, miršta. Linkiu, kad tikėjimas jumis, Dievo dovanos, šventosios dvasios dovanos, augtų ir jūs stiprinti. Būtume gyvybingi, būtume tikrai stiprūs ir tvirti tikinti žmonės.